Spalio 1-ąją Valkininkai, mažoji Lietuvos kultūros sostinė 2021-ieji, paskutiniajai metų švente ir užbaigė visus metus trukusius kultūros sostinės renginius. Turbūt jūs norėtumėt kiekvienų vasarų, kiekvienais metais taip gyventi, kad būtų daug renginių ir daug svečių ir galima būtų prasiblaškyti ir parodyti savi ir kitus pamatyti. Tai va, to pirmiausia noriu jums ir palinkėti. Kultūros sostinės metai įvyko ir įvyko sėkmingai. Padėka Valkininkų kultūros centro direktoriai Jolantai Molienei. Tai ačiū jums, Jolantai. Padėka Valkininkų bendruomenės pirmininkė Danutė Blažulionienė. Šiandien labai gražus sutapimas, kadangi šiandien mielai Danutė yra gimtadienis ir suveria tokius gražus kaip ir jubiliejus. Tai norim iš tikro nuoširdžiai pasveikinti ir palinkėti toliau tokią energiją, iniciatyvą krūtėti šitą miestelį, būti sveiki, laimingai. Na, turim ir dovaną, Danutė. Tai iš tikrųjų, žinot, man Danutė primena tokį logotipą, mes esam pasitvirtinę gamtos ritmu ir užpadėta, įsivaizduojat tas toks logotipas. Tai jis toks vulkanas, toks, kuris pilnas energijos, trykšta, vat kaip ta versmė. Tai dėkuoju visiems, kurie neatsisakėt, kurie visus šitus metus buvot su mum kartu. Taigi visiems labai ačiū. Be jūsų nebūtų ir mūsų. Tai su visa meilė. Ir pagarba jums už tą šviesą, kurį nešėte visus metus, tą kultūrinę šviesą. Tai ačiū jums, bendruomenė, ačiū. Mes tapome žinomesni, tapome populiaresni, tapome galbūt netgi ir geresni vieni kitiems. Dar aš geriau šoktau.
visokių ir molų būna. Tai kur jau kad tiek nebus molų? Taigi labai labai seniai, taigi labai daug žydų gyveno buvo karčiamų visokių, o tose karčiamuose tai visokių linksmybių buvo. Ir buvo tai tokie muzikantai, ir buvo vienas muzikantas, jis jau grojo, turėjo tokį didelį graiką. Ir net Oily, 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 now.